kilisi. Dar vienas darbas atliktas servise 007 mūsų du įrengos montavimo dirbtuvėse. Šį kartą noriu parodyti irgi labai populiarų modelį, kurių galima tikrai nemažai gatvėje matyti. Tai yra Volkswagen Touareg modelis. Konkrečiai šitas variantas yra 2012 metų. Aišku, dauguma jų vežamų yra iš Amerikos savaime suprantama. Varomas šis automobilis yra V6 FSI varikliu. Turi jisai 206 kW, berods, jeigu gerai atsimenu, galios variklį. Ir būtent tiesioginio purškimo variklį, kuriam šį kartą kliento pagidavimu sumontuojam stalių dujinę įrengą. Iš arčiau truputį pabandysim parodyti, kaip tai atrodo, kaip tie komponentai visi variklio skyriuje išsidėstę. Reiškia, darbų atlikimo metu mes taip pat pakeitėme visas žvakes. Žvakės ir aukštos įtampos sistema yra visą laiką labai svarbi dirbant dujom. Daugelis, jeigu nežinote, sužinos, kad dujos dega keletą kartų sunkiau negu dega benzinas, taip kad jeigu yra žvakės arba aplamai aukštos įtampos komponentai, kažkokie ribiniai ar ant ribos, tai iš karto dujom tas problemas mes dažniausiai pajuntam, matom, arba jeigu nepajuntam iš karto, tai artimoje ateityje tos problemos pasireiškia. Tai va, dabar apie komponentus. Turim sumontuotą turbūt 1500 mm dujų reduktorių, turime Tomaseto dujų voštuvą, turime ultra cikloninį dujų filtrą, turime stago C dujinius purkštukus, lėgio ir temperatūros daviklį. Kaip visą laiką pas mus montavimo tos kokybės prasme mes darbus keliame į tikrai didelės aukštumas, vadinasi, kad iš kokybės pusės stengiamės padaryti viską maksimaliai gerai, kaip tai yra įmanoma, pradant nuo visų apsauginių gofrų, baigiant perdarimu visų laidų, visi laidai pas mus yra lituojami, įvelkami į apsauginės gofras, va tokias, jeigu pasižiūrėsim, jeigu variklio laidynas atrodo štai taip, tai va mūsiškis yra tvarkingai sulituotas, sugrupuotas, įdėtas į gofras. Čia turim patogiai išvestą du įrangos saugiklį. Tech apžiūrų centre tą saugiklį, jo vietą tikrai atjunginėti paprastai niekas neprašo, bet bent jau pirštų parodyti, kur jisai yra, tai tą reikia žinoti ir padaryti. Tai va. Taip atrodo variklio skyrius, du įrangos, pats kompiuteris yra montuojamas prie pat benzininio kompiuterio, ten yra dauguma ir laidų visų susilituojama. Čia, kur mes ateinam su laidynu, tai jisai vėlgi padaromas toks, kad jis atrodytų kaip gamyklinis. Visi laidai tvarkingai ateina, viskas yra gofrose, čia yra mūsų pasijungimo jungtis. Tai va, variklis taip pat yra ir automobilis ištestuotas kelyje, jokių jisai problemų nekelia, važiuoja puikiai, yra padaromos tam tikros adaptacijos, sužadžiama su kuro norma tiek, kad, kaip sakyt, reikėtų minimaliai benzino, nes tiem, kas dar to nežino, tai reikia paminėti, kad visi FSI varikliai, ar tai būtų TSI, ar TFSI, ar ten D4 ar GDI varikliai, jie visi naudoja tam tikrą procentą benzino, tas procentas benzino skiriasi labai individualiai, kiekvienam varikliui skirtingai, bet iš principo dažniausiai tai yra nuo pusės litro iki 0,7 litro benzino vienam cilindrui 100 km. Tai grubiai šitai mašinai turėtų reikėti maždaug 3-3,5 litro benzino, visa kita būtų dujos. Tai va, atsiperkamumai tokių sąlyginai brangesnių sistemų yra aišku truputį ilgesni negu įprastų, paprastų variklių. Dabar dar norisi parodyti gal mygtuko dujų vietą salone. Čia dujų įrangos mygtuko salone vieta tai yra konkrečiai individualus dalykas. Visi klientai jie nori skirtingai. Kartais ir į daiktadėžę dedam, kad jo nesimatytų, kartais dedam, kad matytųsi. Tai šiuo atveju jis yra padaryta šitoj vietoj. Pakankamai matomai zonoje, jisai čia puikiai matomas, puikiai valdomas. Valdosi mygtukas labai paprastai, per vidurį mygtukų paspaut, mes turim tik tai vieną paspaudimą. To paspaudimo metu mes galime pakeisti iš benzino į dujas ir iš dujų į benziną. O šiaip, jeigu nieko mes neliečiam, tai sistema veikia pilnai automatiškai. Dujų balionas šitam modeliui puikiai tinka ir užsidaro, yra sumontuotas 61 litro vietoje atsarginio rato vietos. Jo dangtis po puikiausiai užsidaro, tvarkingai, lygiai, gražiai, matom, kad dugnas yra, bagažinės dugnas visiškai lygus ir tvarkingas. Dujų pildymas, savaime suprantama, į banterį labai retai montuojam, tai daromas prie benzino užpilimo vietos, tvarkingai, šitoje vietoje, jeigu reikia papildomo adapterių važiuojant į užsienį ir kitas šalis, tai į standartinės riegio vietą įsisuka kiti perėjimai, jeigu to reikėtų. Tai va, jisai tvarkingai užsidaro, gražiai pasideda. Ir tvarkingai atrodo. Tai va taip atrodo Volkswagen Touareg 3,6 V6
FSI variklio dujų įrangos montavimas, kurį mes, aišku, servise 007 užtrunkam nuo 3 iki 5 dienų priklausomai, nuo to, kiek mes dar turim laiko patestavimui, bet mėgstam tuos darbus išsitestuoti iki galo, prieš atiduodant klientų automobilį. Juolab, kad tiek prieš tai daryta video reportažas apie Mercedes, tiek šitas klientai yra iš kitų miestų, tai savaime suprantama, norisi padaryti viską maksimaliai gerai prieš jiems atiduodant kvartalius automobilį. Tai va, tai tiek apie tavo regą, o jeigu jūs turit kažkokią FSI ar kitą direkt tipo variklį, tai drąsiai klauskit. Tų sistemų ir variklių galimų montuoti atsiranda vis daugiau ir dažniau, taip kad tikrai galbūt kažką galėsim pasiūlyti.